turi tik 3 poreikius. Jiems reikia tik 3 dalykų gyvenimo. Kokių? Visų pirma, vyrai nori būti laisvi, nepriklausomi. Be galo svarbus irgi poreikis vyrams, tai yra jaustis reikalingiams. Ne, kad jie jaustųsi reikalingi. Ir dar vienas būtent svarbus poreikis vyrų, tai yra, kad moteris nesistengtų jų keisti. O kur intimų santykiai, atsiprašau, ir visi reikalai per skrandį, kitaip tariant, valgis? Jo, įprasta, aišku, yra tie esminiai irgi momentai, kad vyrams, sakoma, svarbiausi 3 dalykai, tai būtent yra valgis, miegas ir seksas. Ne, jiems yra svarbiausi, dėl to vyrai laikomi labiau iš tokių grubesnių planetų tie, kas ir susijęs su šiais metais su Marsu. Ne, moteris būtent, jos yra svajotojos, tai yra labiau atspindi būtent Veneros planetą. Aš tiesiog pacituosiu, norint surasti antrąją pusę moteriai pažinties metu, svarbu blizgėti, mirksėti ir būti nuolankiai. Irgi paprasta formulė. Ne? Tai blizgėt moteriai, tai ką reiškia puoštis. Ne, blizgėt, kad moteris turėtų būti pasipuošus. Moteris turi būti graži? Moteris be jokios abejonės turi būti graži, tam pritars kiekvienas vyras. Antras dalykas svarbus mirksėti, tai tiesiog, kad moteris būtų žavinga. Moteris žavinga. Žavesys tai irgi yra būtent Veneros planetos irgi simbolis, būtent žavesys. Na ir būti nuolankia moteriai, tai reiškia priimti dovanas iš vyrų, leisti vyrams atidaryti duris. Rengtis kailiniais, kurios gauni. Jo, rengtis kailiniais. Priimti dovanas reiškia leisti vyrams atidaryti duris. Čia pati geriausia savybė, nuolankumas. Jo, tai būtent tai yra svarbiausia, kad tai yra savybė patvirtinanti, kad vyras yra moteriai reikalingas. Ne, nes jeigu moteris gali viską pati pasidaryti, vyrui nebėra vietos jos gyvenimus.